LRT Radio Ringas. Sveiki, šį saulėtą Liepos pirmosios rytą eteryje LRT Radio Ringas, kaip ir kiekvieną penktadienio rytą. Prie mikrofono Marius Jokūbaitis, na, o kol kolegė Liepa Želnienė mėgaujasi atostogų malonumais, mes kaip tik ir pakalbėkime apie atostogas, tiksliau jų kainą. Klausimas, kur pigiau atostogauti, Lietuvoje ar užsienyje? Na, jis jau keliamas, ko gero, labai seniai. Tačiau dabar, kai infliacija mūsų šalyje viršijo 20%, atostogautojai turi naujų argumentų. Lietuvos vietinio turizmo atstovai sako, kad viskas priklauso nuo pasirinkimo, o kokybiškai ir nebrangiai galima palsėti ir savo šalyje. O štai termometro skalė pietų šalyse vasarą jau ima kartais ir šokiruoti. Kelionių vis dėlto į šiltus kraštus organizatoriai mini pilnus lėktuvus poilsiautų iš Lietuvos ir neprognozuojama orą mūsų šalyje kartais. Taigi, kur atostogauti pigiau Lietuvoje ar užsienyje, o galbūt kur atostogauti ir kokybiškiau. Ir pirmame raunde susitinka dvi kelionių organizatorės, poilsinių kelionių į užsienį organizatoriaus Itaka Lietuva pardavimų vadovė Daiva Strumskienė. Labas rytas, ponia Daiva. Labas rytas visiems. Taip pat po Lietuvą pažintines išvykas rengiančio kelionių laiko vadovė Ilona Jozienienė. Sveiki. Labas rytas. Kaip ir kiekvieno Radio Ringo laidoje turime ir ekspertą. Šį kart šioje kėdėje Lietuvos turizmo rūmų vadovė Žydrė Gavelienė žadėjusi objektyviai ir nešališkai įvertinti argumentus tai, ką girdės ir po pirmojo, ir po antrojo raundo. Labas rytas, ponė Žydrė. Labas rytas. Įdomus ir jūsų pastebėjimai, mėly klausytojai, kur jums atrodo pigiau ir geriau atostogauti vasarą užsienyje ar Lietuvoje. Jūsų lauksime telefonu 85-2363-111. Na, arba studija@lrt.lt, kaip visada. Kągi, ponė Jozienė, pradėkime. Nuo jūsų. Na, jūs turbūt lengvai įrodytumėte, kad turiningai ir gerai palsėti galima ir savo šalyje, nes rengiate tiek daug kelionių autobusų. O kaip dėl kainos? Kaip manote, ar paslaugos maitinimas poilsiautojams Lietuvoje kainuoja adekvačiai pagal mūsų vidutinį atlyginimą mūsų šalyje? Tikrai daug organizuojama kelionių po Lietuvą. Ir turėčiau pasakyti, kad poreikis yra, keliautojų tikrai labai daug, o kainos, kaip visada, labai priklauso nuo pasirinkimo. Reikėtų galbūt pasakyti, kad pas Lietuvoje poilsis yra ne tik tai Nidoje ir Palangoje, kur kainos tikrai galbūt dažnu atveju ir šokiruoja, bet jeigu rinktis ir kitus regionus, tai tikrai tas pasirinkimas gana platus yra. Ir kainos ne visur jau taip smarkiai kandžiojasi, ypatingai dabar, kai tikrai įvairių yra pasirinkimų, nuolaidų ir maitinimo sektoriuose, ir nakvynėse, taip kad tiesiog reikėtų paieškoti ir padirbėti ties to, kad pakeliauti ir pailsėti Lietuvoje. Taip. Nes jeigu kurio poilsinės kelionės siūlo iš karto visą paketą, tai Lietuvoje reikėtų galbūt daugiau paieškoti to, ko norime ir orientuotis daugiau į pažintinį momentą ir poilsį. Nėra vien tik poilsis. Galbūt reikėtų po Lietuvą akcentuoti tai, kad tai nėra vien tik tai poilsis, kad tai yra ir pažintinis momentas. Taip, bet jūs rengiate keliones ir po užsienį, ir Lietuvoje. Tai kodėl, man toks klausimas kilo, kodėl, pavyzdžiui, neliekate tik prie Lietuvos kelionių pasiūlymų, ar neužtenka klientų šiuo atveju, galbūt labai mažas ratas klientų Lietuvoje, kurie renkasi būtent tas pažintinės keliones po Lietuvą? Na, galbūt sakykime taip, kad Lietuvoje gyventojų yra pakankamai ne tiek daug, kad jie norėtų keliauti tik tai vieną kryptį, ar tik tai, sakykime, po Lietuvą, ar tik tai po užsienį. Ir aišku, kad norėtumėm irgi klientam pasiūlyti pasirinkimą. Vieni nori Lietuvoje, kiti nori užsienyje dėl daugelio priežasčių, ne tik tai dėl kainų. Galų gale ir ta pažintis su vienais ar kitais regionais skatina žmonės keliauti. O jeigu galvotumėm tik apie poilsį, tai vadinasi, aš tik tai kažkur nuvažiuoju, guliu ir valgau. Tai čia galbūt atskirtumas iš esmės ir yra. Taip, ponia Strumskienė, ar jūs galite įrodyti, kad vis dėlto atostogos pietuose kainuoja mažiau nei, nežinau, galbūt kai negu Neringoje arba negu Palangoje, tą pati savaitę jūs turite tiek patirties rengdama keliones į pietų šalis. Tai jūsų pastebėjimu, koks yra tas skirtumas ar panašumas? Skirtumų ir panašumų yra ir ten, ir ten. Tačiau vis dėlto, jeigu mes taip matematiškai skaičiuosime,
Savaitė užsienyje gali kainuoti priklausomai nuo sezono, nuo kelių šimtų, tarkim, pavyzdžiui, nuo 300-400 eurų su skrydžio bilietais, su maitinimu, su viešbučio apgyvendinimu ir dar nuostabių vaizdų į jūrą. Tai turbūt savaitės mūsų pajūryje už tokias kainas, ypatingai su pilnu vaizdu į jūrą, mes turbūt nerasime, kaip bebūtų. Tad iš tikrųjų matematiškai skaičiuojant, turbūt taip, para užsienyje, pietuose kainuoja pigiau. Priklausomai vėlgi nuo sezono, kaip ir minėjau, todėl kad jeigu mes pasirinksime patį aukščiausią piko sezoną kaip vasarą, Liepos, rugpjūčio mėnesį, kai visa Europa ir pietus yra pilni turistų, kainos irgi šokteli, kaip ir pas mus pajūryje. Bet vėlgi tai yra labai daug sąlygotų dalykų, tai yra visų pirma sezoniškumo, todėl kad pietuose vasara ilgesnė negu Lietuvoje. Tačiau vis dėlto, aš gal kitą momentą akcentuočiau, kad ne tik poilsis, lygiai taip pat pažintis, nes lietuviai yra labai žingeidūs, jie keliauja, jie važiuoja ekskursijas, jie stengiasi paragauti kažką naujo, pamatyti kažką naujo, sužinoti kažką naujo. Tad jeigu mes visą visumą paimsime, aš vis dėlto lieku, kad užsienyje poilsiauti dažniausiai būna pigiau, ypač į ilgąją perspektyvą. Taip, bet ar sutiktumėte, kad čia irgi yra papildomų rizikų? Na, pietų šalyse vasarą itin karšta ir ta temperatūra tik auga, bet to, pavyzdžiui, šią vasarą dėl chaoso aviacijoje, na, tenka atšaukti skrydžius, štai ir jums teko atsiprašinėti praėjusį mėnesį, du išparduotus skrydžius į Madeirą teko atšaukti. Na, tai kažkam gal ir griuvo atostogos, ar ne, dėl to, kas vyksta aviacijoje Europoje, trūksta pilotų, trūksta lėktuvų ir panašiai. Be abejo. Iš vienos pusės, tai mes turime po pandeminio laikotarpio situaciją, kai per pandemiją, net ir šią žiemą, dar tikrai nebuvo to tokio gausaus keliautojų skaičių. Jis nuolatos augo praėjusią vasarą, rudenį, žiemą, palyginus su pandeminiu laikotarpiu. Tačiau tai, kas nutiko turbūt šį birželį ir gegužės mėnesį jau, tai turbūt visų lūkesčius pranoko. Aš manau, sutik šiuo atveju ir Ilona, ir mūsų netgi gerbiama ekspertė, kad tokios paklausos, kai į kelis tuos mėnesius, tą trumpesnį vasaros laikotarpį, plūstelio begalio žmonių, kurie 2 metus, 3 galbūt metus jau kažkas nekeliavo. Ir taip, iš tikrųjų, reikia daug iššūkių ir viešbučiai yra pilnutėliai, kurortai yra pilnutėliai ir lėktuvai dėja kartais irgi per pilni. Taip, būna ir taip, tik primenu, kad mes galite jūs ne tik klausyti, bet ir matyti, nes mūsų pašnekovės ir matomos. Ponė Juzienė, na, ar kelionių kainos apskritai po Lietuvą keičiasi? Na, poilsio, atostogų galbūt kaina Lietuvoje. Pavyzdžiui, na, tarkim, ką galite pasiūlyti šeimai savaitėj, tarkim, spa centre su maitinimu viename iš Lietuvos kurortų? Ar yra tokie paketai pardavinėjami? Gal, sakykime, jeigu kalbėti apie savaitinius paketus, be abejo, jie yra, bet galbūt mažiau naudojasi kelionių agentūromis, norėdami žmonės pailsėti savaitę spa ar kažkur, jie tiesiog kreipiasi į sanatorijas dažniausiai ir perka tas paslaugas. Šiuo atveju, nes mūsų, jeigu, žinoma, kaip ponia Daiva sako, tos kainos skiriasi, tai jeigu imkime vienos, dviejų ar trijų dienų kelionės, kurios kainuoja ten, sakykime, nuo 50 iki 200 eurų, tai skirtumas šioks toks irgi yra, sakykime, nuo tos pačios savaitės. Vėlgi, galbūt žmonės keliauti po Lietuvą skatina savotiškas šiai dienai saugumo jausmas, kad jis bet kada gali sugrįžti į namus, kad jisai yra šalia dėl įvairiausių mūsų šitų situacijų. Tai ne visi galbūt pasiryšta skristi į tolimesnius regionus. Tai visokių žmonių yra. Ir aš manau, kad Lietuvos nuneigti kaip po tokios destinacijos irgi nereikėtų. Dėl to, kad yra ir puikių tiek kurortų, tiek sanatorijų, tiek kaimo turizmo sodybų. Ir vieni mėgsta kaitrią saulę jūrą, kiti mėgsta švarų ežero vandenį, sakykime, ar upę. Ir dėl to tas skirtumas tarp žmonių pasirinkimų tikrai yra. Ir kainose tikrai yra skirtumas. Taip, žiūrint kur, žinoma, ponia Strumskienė, saulė Lietuvoje, na, sakoma, kad ne tokia agresyvi kaip pietuose, ypač vasarą. Tai gal vis dėlto atostogos vasarą Lietuvoje yra toks neblogas pasirinkimas, o svetur galima pabėgti, pavyzdžiui, kai čia šalta ir niūru. Ar lietuviai, na, renkasi tokį pasirinkimą, tokį variantą, kad galima ir suderinti ir ten atostogas? Be abejo, derina.
Ir man atrodo, mes patys taip deriname. Savaitgalį galbūt Lietuvoje, o ilgąjį savaitgalį ir ilgesnį laikotarpį savaitę ar dvi jau užsienyje. Tačiau kaip yra posakis, nėra blogo oro, yra tik bloga apranga. Tad jeigu pietuose tu esi pasiruošęs, net ir per karščius, saulės kremą, nuostabią skrybėlaitę, maudymosi kostiumėlį, tai tikrai tas oras galbūt nėra toksai ir baisus, ypatingai dar jeigu vanduo šalia daug. Tad be abejo, mes ir kaip Lietuvoje turime apsaugą galbūt vasarą nuo uodų priežiūrų, tai pietuose mes turime karščiui esant irgi tam tikras apsaugas. Bet vėlgi, aš galbūt akcentuočiau kitą dalyką, kad tas keliavimas vasarą, vėlgi mes turim daugiausia turbūt atostogų vasarą, kaip Lietuvos piliečiai, kaip Lietuvos gyventojai, ir norisi iš tikrųjų pabėgti kažkur. Ir nei visos šalis galbūt pagal sezoną galima pabėgti būtent, na, tarkim, tik žiemą, ne? Kaip pavyzdžiui, tarkim, Turkijos kurortai, Albanijos kurortai, yra, na, vėlgi Graikija ta pati, tai yra daugiau vasaros šalis, ir žiemą nuvykus mes pamatysime, na, tokį mūsų arba pavasarį ankstyvą, arba vėlyvesnį rudenį. Dėl to taip pat vasara yra tos šalis, kurios, na, gali ir priimti vasarą, tik tai ilgesnis sezonas. Na, o žiemą irgi turime didelį pasirinkimą, nekalbėkime tik apie vasaros sezoną. Tai yra Madeira, amžino pavasario šalis, ne, ir sala, kur galima keliauti visus metus. Tai vėlgi neapsistokime kartais tik tai ties vasarą, nes žiemą tiem, kurie keliauja, nori pamatyti, pažinti, tai yra vienas iš geresnių galbūt net variantų, kai būtent saulė nekaitina. Taip, ponia Jozėnienė, na, apskritai ta diskusija apie tai, kur pigiau, kur geriau, na, kartais, kaip manote, neišeina už etikos ribų. Aš turiu minį, buvęs dar premjeras Saulius Skvernelis yra sakęs, beje, po atostogų savo sakęs, kad jam Ispanijoje atostogauti pigiau. Na, dažnai vieši asmenys irgi mėgsta pasakyti, kad jam pigiau ten nuskristi, negu tarkim, Palangoj ar Nidoje atostogauti. Ar tokie, tarkim, na, politikų žodžiai nežeidžia tų, kurie skatina keliavimą atostogas būtent Lietuvoje? Aš manau, kad tikrai tai nėra etiška ir gerai tokie pasisakymai, nes vėlgi mes ko gero turėtumėme atkreipti dėmesį į bendrą gyventojų mūsų pajamų lygį ir leiskim, jeigu aukštesnio rango pareigūnai gauna atitinkamus atlyginimus, jisai gali į šiltus kraštus gal ir kelis kartus ir tris ir penkis per metus išskristi, pailsėti ir gerai praleisti laiką. Tai šitoj vietoj galbūt mes daugiau orientuojamės į didžiąją gyventojų dalį su mažesnėmis pajamomis, kurie sau leidžia, sakykim, išvažiuodami, kad ir po tą pačią Lietuvą, leidžia sau išvažiuoti ne vieną kartą per vasarą, savaitgalį praleisti. Jam tai didelis pasikeitimas. Sakykim, tos 2 dienos praleistos ar pajūryje, ar Druskininkuose, ar Rokiškyje, ar prie Zarasų ežerų, yra labai ganėtinai didelis įvykis. Tai galbūt mes čia irgi negalėtumėm lyginti kiekvieno piniginės ir norų. Ir dar kaip Daiva šiuo atveju minėjo, galbūt Lietuva negalėtų konkuruoti su žiemos sezonu. Tai čia iš tiesų, dėl to, kad žiemą pasirinkimas yra ženkliai mažesnis, tai tik uždaros sanatorijos su vidinėmis jų paslaugomis. Tai šitoj vietoj galbūt iš tiesų mes Lietuva nusileidžia. Bet Taip. vasara, jeigu kalbame apie vasarą, tai tikrai yra gana platus pasirinkimas ir galimybė, jeigu leiskim, ar į Turkiją, ar Madeirą, ar kažkur, tai leidžia tau mūsų žmogus išvykti ar šeima vieną kartą per metus. Dažniausiai imkime tokį vidurkį. Nėra taip, kad jis 5 ar 3 kartus kažkur tai įskrenda. Tai sakykim, šiuo atveju pakeliauti po Lietuvą, jisai gali sau leisti ir 3 ir 4, ir tikrai mes tų pasikartojančių klientų turime labai daug, kuriuos matome, kad jie ir vieną savaitgalį išvažiavo į kelionę ir 2 dienų su nakvyne ir vėl kitą mėnesį jie vėl važiuoja ir sau leidžia. Tai čia šiek tiek be abejo ir tie pasisakymai ne visiškai galbūt atitinka bendros mūsų gyventojų tikrovės, Taip. O į kurią reikėtų kaip manote, kaip atkreipti dėmesį. infliacija gali šiuo atveju, na, paveikti žmonių apsisprendimą? Vis dėlto žmonės skaičiuoja, brangsta elektra, šildymas, dujos ir visa kita be abejo. Ar čia yra kažkoks tai vienas iš tų motyvų, kur aš rinksiuosi atostogauti Lietuvoje ar užsienyje, žinodamas, kad visur ko gero kainos didėja, ar ne?
Taip. Aš, sakykime, jeigu mano nuomonė būtų tokia, kad be abejo, infliacija labai pakeis požiūrį. Galbūt vieni taupys tam, kad galėtų išskristi į šiltus kraštus vieną kartą per metus, sakykime, o kiti galbūt rinksis tikrai tuos pigesnius variantus, netgi gal ne poilsinius, bet pažintinius, kad ir vienos dienos išvykimus po Lietuvą, kas irgi atgaivina žmogų, gerai praleidžia laiką. Kažką tai naujo pamato, kažkokios edukacijos, sakykime, tie patys pietus ar žemaitiški, ar kažkokie ten dzūkiški, ar panašiai, jam tai irgi yra ir įspūdis, ir savotiškas poilsis, netgi ir vienos dienos. Galbūt reikėtų netgi vardinti, kad poilsis nebūtinai savaitę laiko pagulėti kažkur tai, nesvarbu, kokioje šalyje ar Lietuvoje, bet poilsis gali būti netgi ir dienos. Tai yra atokvėpis, savotiškas žmogui relaksacija, kuris tikrai patiria gerų įspūdžių ir gali gerai pradėti sekančią savaitę. Kiti moka palsėti ir puikiai ir namuose. Ponė Slumskienė, dėl infliacijos ir jūsų norėjau paklausti, kaip jūs manote, ar gali sumažinti šiuo atveju vartojimą, kad žmonės ims daugiau taupyti ir galbūt rinktis kukliau patostagauti, pakeliauti po Lietuvą ir panašiai. Ar vis dėlto vis dar tas noras yra išvykti svetur patostagauti, jo labiau, kad kelis metus, ko gero, teko daugeliui šiek tiek pasėdėti ir patostagauti būtent Lietuvoje dėl pandemijos suvaržymų? Nors turėčiau prieštarauti poniai Ilonai kaip oponentai, bet aš sakyčiau, kiekvieno žmogaus pažinimas pasaulio prasideda nuo Lietuvos. Ir aš tikrai pilnai sutinku, kad mes turime pažinti savo šalį visų pirma tam, kad geriau suvokti likusį pasaulį. O pažinus pasaulį, vėlgi lengviau suprasti kartais mūsų Lietuvą. Tai jeigu mes kalbam apie tą pačią infliaciją, net ir keliaujant, tarkim, mes matome, kad visoje Europoje, ypatingai Europoje, kainos keičiasi. Ir man teko pačiai būti prieš savaitę grįžti iš Graikijos, iš Albanijos tos pačios. Mes matome kuro kainas, kurios tikrai nenusileidžia Lietuvai, nors galbūt kartais ir pragyvenimo vidurkiai yra šiek tiek mažesni tose šalyse, kaip pavyzdžiui, Albanijoje. Bet šiam momentui, matant, kaip keliautojai perka, kaip įsigyja keliones, kol kas yra iš tikrųjų matosi labai didelė tendencija ištrūkti truputėlį iš Lietuvos, ne? Nes kai galbūt iš tikrųjų 2 metus turėjo galimybę pažinti Lietuvą ir tikrai visus pažintinius takus iškeliauti, išragauti kažką, galbūt sanatorijom ne visai kaip pasinaudoti, bet vis dėlto kainų atžvilgių šiam momentui, net ir brangstant kūrui, yra įvairių variantų. Yra labai įvairių variantų, nuo pigesnių iki brangesnių užsienyje, todėl kiekvienas keliautojas gali rinktis. Kažkas renkasi galbūt 2 kartus iš metus iškeliauti į pigesnį variantą, į 4 žvaigždutės, galbūt ne taip toli, galbūt ne už Atlanto, tarkim, ne, bet kažkur, tarkim, vėlgi, pietiniai Europai. Aš kaip pavyzdys galbūt irgi galėsiu paminėti dar kartelį Albaniją tą pačią. Todėl, kad sezono pradžioje, gegužės pradžioje, birželio pradžioje, 5 žvaigždučių viešbutis, 4 žvaigždučių su puse, tarkim, ne tikrai geras viešbutis su viskas įskaičiuota maitinimo sistema, kainavo apie 450-500 eurų žmogui savaitę poilsio. Su viskuo, su skrydžiu, su maitinimu, su gėrimais, ne, su apgyvendinimu ir nuostabių smėlėtų paplūdimių šalia. O trešnės tenai išėjus į gatvę, teko pačiai pirkti. O 80 euro centų. Tad jeigu kažko dar trūksta viešbučioje, gali dar nusipirkti. Tai iš tikrųjų yra tų variantų. Ponia Juzinė, dar dėl oro, na, šiek tiek dar jūs irgi noriu paklausti, ar tas oras nėra tas dalykas, kad dėl kurio poilsiautojai vis dėlto renkasi keliones į užsienį ir nieko čia jau nebepadarysi. Ar tai nėra trūkdis vietinio poilsiavimo plėtrai? O galbūt ir ne, kelionėms autobusų galbūt tas lėtingas oras arba, nežinau, šaltas, pakankamai oras vasarai galbūt nėra trukdis? Oras šiaip apskritai visada yra labai didelis rodiklis, ar nori keliauti ar nenori keliauti. Net ir Lietuvoje, kai labai liūtis ar šaltas oras, tikrai tų keliautojų ženkliai būna mažiau ir visi laukia to gero oro. Ir aišku, kad su pietų šalių saulė konkuruoti sunku ir tikrai tie, kas nori gerai praleisti laiką paplūdimyje, Lietuvai konkuruoti sunku. Šiuo atveju mes galbūt galim konkuruoti tik tai ties pažintinių, daugiau ties pažintinių momentų. Taip. Kągi, dėkuoju pirmosios dalies ringo dalyviams, įtaką Lietuva pardavimų vadoviai Daivai Strumskieniai ir kelionių laiko vadoviai Ilonai Jozėnieniai.
Na, dabar žodis ekspertai, Žydrei Gavelienė, kuri yra Lietuvos rūmų, turizmo rūmų vadovė, žadėjo būti labai objektyvi ir įvertinti tai, ką girdėjo argumentus. Na, ponia Žydrė, ko gero nebuvo čia didesnio ginčo, ar ne, nes visi pasiliko prie savo pozicijos, kad galima ir ten, ar ne, praleisti atostogas, bet vis dėl to, ką jūs išskirtumėte, tai, ką girdėjote ir galbūt iš savo pozicijos galėtumėte pasakyti, kad, na, ir ten atostogauti galima ir reikia, bet privalumai ir trūkumai. Tikrai taip. Buvo labai kultūringa diskusija, jau daug ką pasakė laidos vedėjas, apie ką diskusija buvo. Tai labai smagu buvo girdėti, kad keliauti galima visur ir reikia keliauti visur. Tai pirmas dalykas, į ką reikia atžvelgti, ką paminėjo kelionių laiko vadovė, tai yra tai, kad planuoti keliones ir Lietuvoje reikia. Tai labai svarbus aspektas, jeigu ypatingai yra svarbi kaina. Tai keliauti nepopuliariausių metų ir kas labai smagu, kad lietuviai keliauja ne po vieną, ne po du kartus, renkasi keletą net savaitgalių per metus. Ir labai man patiko šita mintis ir aš jai visiškai pritariu, kad mūsų buvęs premjeras ne visai kultūringai pasilgiai vardindamas, kad keliauti užsienyje yra pigiau ar patogiau. Reikia lyginti obolius su oboliais. Lietuva ir neturi tokios infrastruktūros kaip Ispanija. Ir negalima lyginti apartamentų kainos Ispanijoje ir 5 žvaigždžių viešbučio Palangoje. Tai tikrai bus didžiulis skirtumas. Tad lietuviai renkasi ir pažintinės keliones, tie, kam svarbus biudžetas keliauja net ir dienai ar savaitgaliu, ir tai yra didelis pasiekimas. Taip pat sutinku su ponia Dabe, kuri minėjo, kad po pandemijos tikrai yra didžiulis iššūkis, didelis noras keliautojų. Tuo pačiu visas turizmo sektorius susiduria su tuo, kad trūksta žmonių. Trūksta žmonių saugos patikruose, lėktuvų įgulose, viešbučiuose, restoranai trumpina laiką. Ir tai vyksta ne tik užsienyje, bet ir Lietuvoje. Tai iš to taško žiūrint, matom, kad srautas yra didžiulis. Suplanavus iš anksto, už labai gerą kainą galima atostogauti ir Lietuvoje, ir užsienyje. Ir norint prabangiai, galima tai daryti ir Lietuvoje, ir užsienyje. Pats svarbiausias dalykas, jeigu mes norime įsivertinti, tai reikia lyginti du vienodus dalykus. Tačiau dar svarbu paminėti, kad nėra blogos aprangos, kas man labai patiko ponios Daivos pasakyme ir priminime, kad net ir keliaujant į užsienį karštų kurorto metu reikia pasiruošti. Reikia saulės kremo, reikia skrybelės, reikia dažniau išsimaudyti. O ką ponia Ilona paminėjo, kad keliauti Lietuvoje galima ir žiemos metu, ir per liūtis. Tai tos kelionės ir poilsis vyksta po stogu. Taip, bet jūs sakote, kad negalima lyginti obuolių su agurkais arba pomidorais, nežinau, dar su kuo, bet vis dėlto, na, žmogus skaičiuoja, štai pernai vidutinė atostogų kaina Turkijoje skaičiuojama siekė, lietuvių atostogų Turkijoje siekė 670 eurų, tai yra 5 žvaigždučių viešbutis su viskuo įskaičiuota. Na, žmogus skaičiuoja, tada atsidaro booking.com ir pasižiūri, ką siūlo Palanga už tokią, už tokią trukmę arba Neringą už tokią trukmę ir ko gero be maitinimo ir vargu ar 5 žvaigždučių viešbutis. Tai turbūt, na, patys žmonės norima ar nenorima, bet dėl to lygina tas kainas, savaitės kainas šiuo atveju. Kainas tikrai žmonės lygina, tačiau čia reikia turėti vieną aspektą. Lietuva yra labai dėkingoje situacijoje, kai turi daug vežėjų į užsienio kurortus. Jeigu mes Lietuvoje turėtume tokius vežėjus į Lietuvos kurortus ir galėtume garantuoti tokį srautą, tai tikrai Lietuvoje atostogauti būtų galima už tas kainas. Tačiau Lietuvoje sezonas žymiai trumpesnis. Lietuvoje valstybės pagalba turizmui yra visiškai menka, ką mes kalbam, kodėl Turkijoje kainos yra patrauklios. Todėl, kad valstybė labai daug investuoja tiek į žmogiškąjį kapitalą, tiek subsidijomis, kad atsigautų po pandemijos. Tai čia labai svarbus aspektas dėl kainos. O jeigu atsidarysime booking.com, tai ir ta pati Turkija atrodys nežmoniškai brangi. Visgi reikia žiūrėti, kad jūs perkate supakuotą paketą už labai gerą kainą iš kelionių organizatoriaus. Tuo tarpu Lietuvoje bandote paskutinę minutę paimti apartamentus Nidoje. Žinoma, bus brangu. O kodėl Lietuvoje nėra tokių paketų, viskas įskaičiuota, nuvežimas, parvežimas, na, dar kažkokios tai pramogos. Perki paketą ir tu žinai, ką tu gausi. O Lietuvoje dažniausiai savarankiškai žmonės, ar ne, poilsį rengia, ko gero. Didžioji dauguma, net nepažįstu tų, kurie per kelionių agentūras užsinomavo, nežinau, savaitę Palangoje. Pirmas dalykas tai yra tuos paketus, kai apie viską pagalvota, skaičiuota skrydis, pervežimas ir viešbutį, dažniausiai perka užsieniečiai. Tokius paketus į Lietuvą užsieniečiai perka.
Tačiau mes šiandien kalbame apie lietuvius, ar jie perka tokius paketus. Jiem to nereikia, nes trukmė lietuvių atostogų Lietuvoje vidutinė yra 3 dienos. Ne 7, ne 14, o 3 Čia dienos. Per metus 3 dienos. Vienų atostogų trukmė. A, taip. Vienų atostogų trukmė Lietuvoje. Na, tai ilgasis savaitgalis iš esmės, ar ne? Taip, jūs visiškai teisus. Tai dėl to lietuviams tos produktas yra neaktualus. Taip. Kągi, dėkuoju kol kas turizmo rūmų vadovei Žydrei Gavelienei. Primenu, kad kalbame apie atostogas Liepos pirmąją. Na, LRT radio ringo tema, kur pigesnis gali būti Lietuvoje ar užsienyje. Ir ar apskritai galima lyginti, kaip sakoma, obolius su neoboliais. Čia LRT radijas. LRT radio ringas. Sveiki sugrįžę į LRT radio ringą, iškart skelbiu antrąjį raundą, prie mikrofono Marius Jukubaitis. Primenu, kad šiandien keliame klausimą, kur atostogauti pigiau, Lietuvoje ar užsienyje. O gal klausimą reikėtų kitaip paversti, kur norėtumėte atostogauti Lietuvoje ar užsienyje ir kur tas polisis gali būti kokybiškesnis. Ir iškart pristatau antrojo raundo dalyvius, iškart mes beje keliamės į Graikiją ir Palangą. Graikijoje kalbiname Coral Travel rinkodaros vadovę Olgą Belovą. Labas rytas. Labas rytas, Kalimera. Sveiki, Kalimera. Ir iš saulėtosios Palangos ilgametis pramogų verslo savininkas, įmonės kurortų pramogos vadovas Dainius Drungilas. Sveiki, kaip oras Palangoje? Labas diena, puikus. Sveiki. Puikus, gaivus oras. Taip, kaip ir Graikijoje, taip ir Palangoje gaivus oras, turbūt ponė Olga ir Graikijoje nelyja, ar ne? Oi, nuostabus saulėtas rytas. Taip. Plius 32. Taip, su mumis ir toliau yra ekspertė Žydrė Gavelienė, Lietuvos turizmo rūmų vadovė, kuri įdėmiai stebės ir klausys šią diskusiją, tarptautinę, galima sakyti, diskusiją. Kągi, ponė Belova, na, ar jums tenka dažnai girdėti iš klientų svarstymus ar skaičiavimus, kur jiems pigiau, skristi į Graikiją ar likti Lietuvoje? Labai dažnai žmonės svarsto, kaip geriau investuoti savo pinigus, nes mes kalbam ne vien tik tai apie atostogas, bet ir kokybiško laiko praleidimą. Ir šitoj vietoj labai svarbu paminėti, kad ne vien tik tai pinigų sumos svarba labai didelė, bet ir pačios paslaugos kokybė, ką tu už tos pinigus gali gauti. Ir ant kiek tu būsi garantuotas gerų orų, puikių servisų, pramogų kokybė ir prieinamumų. Taip. Pone Drungilo, ar jums kaip ilgamečiui Palangos pramogų verslo atstovui dažnai tenka ir girdėti priekaištus, gal kad polisis Palangoje brangesnis nei Graikijos salose ar Turkijoje? Ką tokiems atsakote? Ar jums jūsų nerzinant tokie klausimai, pavyzdžiui? Na, žmogus turi savo nuomonę, kiekvienas, kuris renkasi ir jisai, na, natūralu, kad turbūt... Kadangi pateisinti į savo pasirinkimą jisai turi, tai natūralu, kad jis kažką turi sumenkinti, o kažką išaukštinti, kad pats viduje rastų tokį vidinį sprendimą. Bet manęs nerzina, iš tiesų, tai kas kokį polisį nori, tas tokį ir renkasi. Mes turim Palangoj visą paletę kainų ir kokybės, kaip kolegė minėjo, tai... Taip. Manęs tai nerizina, nes žmonės vis tiek važiuoja. Taip, ir ko gero, na, nori pateisinti savo apsisprendimą, ko gero. Taip, ponė Belova, kiek standartinė, prieikim nuo prie kainų, kiek standartinė poliusio savaitė Graikijoje šeimai su dviem vaikais, trijų, tarkim, žvaigždučių viešbutyje gali atsieiti? Vasarą, pavyzdžiui, vasarą. Tai jau reikia pradėti nuo sezono, dėl to, kad... Turbūt ir ponas Dainius sutiks, kad priklausomai nuo sezono kainos gali keistis. Ir vasara yra pats patraukliausias sezonas, pats geidžiamiausias sezonas. Tai rasti vietos, kad ir trijų žvaigždučių viešbutį ne visai bus galima, dėl to, kad labai didelis užimtumas. Tai be abejo, kad tokių laikotarpių kainos bus didžiausias ir trijų žmonių šeimai gali tekti sumokėti ir iki 3000 eurų. Trijų žvaigždučių viešbutyje netgi, taip, čia už savaitę. Priklausomai nuo kurorto, nepamirškit, kad yra skrydžiai, kad yra maitinimas, kad yra... Taip, žinoma. Kad tai yra pats patraukliausias sezonas. Bet iš kitos pusės, pavyzdžiui, aš asmeniškai šiuo metu atostogauju su dukra ir aš sumokėjau 750 eurų, skaitant ir skrydžius. Tiesiog šituo vietu man reikėjo pačiai įdėti daug daugiau pastangų, renkant, ieškant, renkant sezoną ir užsakinėjant iš anksto.
Taip, nes sezonas Liepos rugpjūčio mėnesio, ko gero, žymiai brangesnis, negu kad jeigu užsakytumėme gegužės mėnesio arba, pavyzdžiui, rugsėjų, taip? Visiškai su jumis sutinku, gegužė galima skristi, yra puikus oras, rugsėjai spalį galima skristi, oras vis dar yra puikus, nėra taip karšta, bet ir kainos yra gerokai patrauklesnės. Taip, taip ponia Drungilai, gerai, 4 asmenų šeima Palangoje, na tarkim, 3 žvaigždučių viešbutis, paimkim taip, savaitėj. Vasara, tarkim, vasara, Liepos mėnuo, Liepos antra pusė. Kokia, į kokį biudžetą turėtų tilpti? Na, gal klausimą reikėtų aišku adresuoti viešbučių restoranų asociacijai ir panašiai, bet na, iš tiesų mes irgi administruojam viešbutį ir tarkim, pas mus kambarys, kambarį galima nupirkti 3, tarkim, 4 asmenų šeimai už 80-90 eurų parai. Tai reikėtų skaičiuoti, kiek čia gaunasi, bet čia kalba apie, tarkim, 3 žvaigždžių viešbutį, tai nebūtinai žvaigždutės lemia kokybę, yra privatus sektorius, yra įvairios pigesnės vietos, polsio namai, kurie neturi žvaigždučių, bet kokybės santykių nenusileidžia. Tai galima ir už tuos pačius 500-600, nu, čia priklauso iš tiesų, kas yra įskaičiuota vėlgi, ar yra maitinimas, ar yra kažkoks paslaugų, pramogų paketas įskaičiuotas, kiek maistas kainuoja kavinėse ir kokiu tikslu arba kokį polsį klientai renkasi, nes Palanga yra sveikatinimuose, sakyčiau, kurortas yra ganėtinai toksai gaivus vasaros metu, kas nemėgsta gal didesnių karščių. Iš tiesų išvystyta infrastruktūra yra tiek dviračių, bėgimo, riedučiai, taip pat labai, labai aktyviai jau kelinti metai, jau ilgus metus yra vandens sportas, kas nori kaituoti, kas nori banglente plaukyti. Na, iš tiesų yra toks labai platus sveikatinimuose arba tokio aktyvaus polsio kurortas. Ir taip pat, aišku, kas nori tinginio, tai gali irgi ten patinginiauti. Ir maitinimo paletė labai plati visokių restoranų, kurie iš tiesų yra, netgi ir, sakyčiau, tarptautiniai. Ir į Palangą atsikelia vis nauji restoranai ir labai aukšto lygio restoranai. Taip. Tai visos tos paslaugos yra pasiekiamos, tai dar reikėtų, aišku, įvertinti tą paslaugų krepšelį, kokia ten tas biudžetas, ką žmogus mėgsta, bet jeigu jis atsiveža savo dviratį ir riedučius, jisai gali lankyti jogą nemokamą ar kažkokias kitas laisvalaikio už praleidimo formą, tai šiam kainuoja visiškai minimaliai. Taip. Pone Bielova, štai girdėjote aktyvus poliso kurortas. Ar, pavyzdžiui, kur esate dabar Graikijos salose, na, galbūt ir toje pačioje Turkijoje, Turkijos kurortuose, ar pakanka aktyvaus poliso būtent to, kuris galbūt nėra suprantamas kaip animatorius viešbutyje, ar ne? Ar užtenka lietuvių poilsiautojams vasarą to poilsio? Ar būtent žmonės dažnai vyksta į kurortus salas, pavyzdžiui, Graikijos, tiesiog palsėti, paskaityti knygą, pasidėti prie baseino ar prie jūros ir, na, pernelyg savęs nevargina aktyvių poilsių? Mario, labai dėkuoju už klausimą. Labai, labai teisingas ir taiklus yra. Tiek Graikijos salos, tiek ypatingai Turkija, norėčiau pabrėžti, turi didžiulį spektrą pasirinkimo įvairaus poilsio tipų, tai yra ir aktyvus poilsis, ir pažinimas, ir istorijos, ir ekskursijos. Ir aš nenorėčiau Turkijos labiau susieti su animatoriais. Sakyčiau, kad šiek tiek iškreiptas tas mūsų įsivaizdavimas, labai, kaip ponas Dainius sakė, labai viskas priklauso nuo žmogaus arba žmogaus noro. Ypatingai Turkijos viešbučiai, jie yra orientuoti į įvairias pramogas ir įvairių amžiaus vaikų užsiėmimus. Tai nuo kūdikių maisto ir sauskilnių ir auklės paslaugų, kad tėvai galėtų užsiimti pačią jogą redučiais arba važiuoti ekskursijas iki paauglių kalbų stovyklų, iki didžiulių teniso kortų, kaito, veiko, čia tos pačios vandens pramogos, viskas, kas yra išvardinta, yra didžiulė infrastruktūra skirta būtent tokiam įvairialypiam poilsiui. Ir sakyčiau, kad jinai yra gerokai pigesnė ir prieinamesnė. Taip, ponia Drungilai, na, turbūt vaikams pramogos Palangoje irgi pakankamai
ko gero, yra ta pasiūla, ar ne, Basanavičiaus prospekte, Basanavičiaus gatvėje taip pat yra, na, tam tikrų pramogų ir ko gero, jūs pastebėtumėte, tarkim, kokia yra kaina, ar ne, ta kaina, na, adekvati, tarkim, vidutinės pajamas uždirbančiams žmonėms. Pas mus Palangoje yra vėlgi plati vaikų užimtumo paletė ir šioje vietoje galiu iš karto paminėti, kad yra nemokamų pramogų, yra puikus parkas žvejų gatvės gale, tai ten iš tiesų yra vėlgi nuo pačių mažiausių iki sakykim, paauglių užimtumas. Jis dirba kiekvieną dieną, jis tikrai daug svečių sulaukia. Taip pat pasakų parkas, kiti parkai, kur vaikai gali tiesiog nemokamai atvažiuoti. O sakykim, mokami parkai, taip, jie adekvačiai sezono kaina atitinka mūsų nuomonė, kadangi pas mus jie yra pilni. Taip, ponė Bilova, ar temperatūra vasarą Graikijoje yra pakeliama visiems lietuviams, kurie ten vyksta atostogauti? Mėgstintiems karštį tikrai pakeliama. Šiomis dienomis saloje Korfų kurasu yra 32-38 laipsnių šilumos. Turkijoje tuo tarpu temperatūra gerokai švelnesnė iki 30 laipsnių. Taip. Pone Drungilai, jeigu žmogus buvo suplanavęs, pavyzdžiui, ilsėtis birželio pradžioje pajūryje, Lietuvos pajūryje, kai buvo, na, 12 laipsnių šilumos, kaip manote, ar jis kitais metais birželį grįš į Lietuvos pajūrį, ar vis dėlto dairysis tame pačiame pajūryje kitą mėnesį, kuriame yra jau ir kitos kainos, ar vis dėlto ryšis keliauti už Lietuvos ribų? Na, čia vėlgi už visus žmonės negaliu atsakyti, bet, na, Palanga galbūt ir patogi ir žavi dar ir tuo, kad ją, kaip sakyt, ranka pasiekiama. Bet kada žmogus gali perplanuoti savo kelionę ir viešbučiai taiko lanksčias sąlygas ir jeigu žmogus, tarkim, užsisako ir mato, kad to oro nėra, jis gali ten persikelti, arba jeigu jis turi kažkokias kelias dienas išeiginių arba neplanuotų išeiginių, jisai visada gali žvilgterti į pardavimo portalus viešbučių, sakykim, ar privataus sektoriaus, ar kitus, ir jisai, na, visada gali atvažiuoti, netgi ir dienai gali atvažiuoti iš periferinių, reiškias, miestų. Atvažiuoja nemažai žmonių, pasilsi dieną ir tas privalumas, kad Palanga yra ranka pasiekima, yra labai, labai, nu, toksai stiprus. Ir kitas dalykas dėl oro, tai vėlgi, jeigu yra ten 12 ar 13 laipsnių, tai žmogus atvažiavęs, jisai gali užsimti tuo tokiu aktyvesniu poilsiu. Žinoma, yra ir baseinai, yra ir kitų, reiškias, uždarų vandens patalpų ir pramogų, kur žmogus gali ten atsigaivinti ir kaip sakyt, pasilepinti kitomis paslaugomis, po stogų, vandens paslaugomis turiu galvoje. Taip, ponia Bilova, na, poilsiaudėjai grįžę iš pietų šalių kartais iš tiesų lieja pykti, na, gavo ne to, ko tikėjusi, viešbutis buvo purvinas, na, kažkoks dulkėtas, neblaivus rusai Turkijos viešbutyje neleido miegoti, tokie irgi būna skundai, pavyzdžiui, na, kai kuriems lietuviams apskritai poilsiauti kartu su rusais tame pačiame viešbutyje jau tampa kartais problema. Ar nemanote, kad čia irgi gali būti viena iš tų, nežinau, galbūt atgrasimo momentų, kad vis dėlto žmogus pagalvos prieš vykdamas į kurortą užsienyje, pagalvos, kur jam atostogauti? Aš vat šito vietą norėčiau galbūt pakartoti pono Dainiaus mintį apie tai, kad kiekvienas žmogus renkasi pagal savo įsivaizdavimą ir pagal savo kišenes. Jeigu žmogus nori sumokėti 3x pigiau ir tikisi aukščiausios prabangos viešbutį už tokią kainą, turbūt jisai liks nusivylęs. Vat labai svarbu turėti teisingus lūkesčius. Bet be abejo, kalbant ypatingai apie keliautojus iš Rusijos, šiuo metu jų ženkliai sumažėjo, bet tikrai negaliu pasakyti, kad jų nėra. Turiu pripažinti, kad jie elgėsi daug santūriau, negu mes galėjome stebėti 2019 arba 2018 metais dar iki pandemijos. Taip. Santūriau čia po karo Ukrainoje turite minėti, ar ne? Taip, ir viena iš priežasčių galbūt yra ta, kad kelionės iš Rusijos į užsienio kurortus yra smarkiai išbrangiusios dėl labai sudėtingų skrydžių ir ne kiekvienas sau gali leisti. Tai tokiu būdu galbūt ta publika yra atsisijoja ir galiu pasakyti, kad daugiau matome anglų ir vokiečių negu turistų iš Rusijos. Bet aš manau, kad visur pasitaiko, nereikia važiuoti labai toli, ieškoti piktybinių žmonių arba nekultūrinių žmonių ir
Tiesiog klausimas, kaip mes mokame tai reaguoti. O taip, kalbant apie pasirinkimą ir norą sutaupyti, tai šitoje vietoje dauguma žmonių, kurie būna nusivylę, dažniausiai kelionės organizuoja savarankiškai, kas yra pakankamai sudėtinga, reikia pripažinti, kad ne visą laiką žinai viešbučio, o iš aprašymo nebūtinai tai bus toks, kokio tu tikėsi. Bet ko gero, iš jūsų patirties galima sakyti, apskritai iš kelionių patirties į poilsines šalis, galima sakyti, kad lietuvių keliautojų lūkesčiai kur kas didesni, negu kad jų sumokėta kaina, ar ne, už tas atostogas? Šiaip turėčiau pasakyti, kad kelionė į užsienį pati iš savęs nėra brangi. Ir jeigu imti net nebūtinai ekonominį paketą, bet pakankamai geros kokybės viešbutis su pilnu maitinimu, tai aš manau, kad galima palikėti, atsiprašau, gerokai pigiau negu Palangoje su užtikrintu oru ir užtikrinta infrastruktūra. Taip, pone Drungilai, na, Palanga anksčiau bent jau buvo kaltinama, kad tai yra pakankamai sezoninis kurortas, tas sezoniškumas anksčiau labai būdavo dažnai minimas, jei šilta, tai be lietaus ir kurortas lūšta, nėra vietų, kaip buvo šį ilgai joninių savaitgėlį, tačiau jeigu jį vėsų, tai vėlgi veikti mažiau yra ką, bent jau taip anksčiau būdavo, dabar, ko gero, tai pasakyti jau negalima, ar negalima ir vėsiu metu Palangoje daug ar rasti ir veikti, na, nebūtinai lauke, bet ir po stogu, ar ne? Taip, taip, yra nemažai viešbučių, reabilitacijos centrų, kur yra pilnas paslaugų spektras, nuo spa paslaugų iki elementaraus, sakykime, baseinų ir panašiai. Tai vandens paslaugų spektras, jisai iš tiesų yra gana platus ir rinktis galima tiek viešbutį su tomis paslaugomis, tiek atskirus kompleksus. Ir ta kaina vėlgi čia labai labai stipriai sviruoja, yra viešbučiai, kur viskas įskaičiuota, turiu galvoje įskaičiuota po pačios pramogos vandens ir ten kažkokie dviračiai ir kitas aktyvaus laisvalaikio formos praleidimas, tai čia vėlgi reikėtų žiūrėti pagal žmogaus įpročius, bet iš tiesų tas sezoniškumas jisai vis tirpsta ir žiemą žmogus atvažiavęs, jis tikrai gali nueiti prie jūros ir paskui grįžęs jaukiai kur nors pasišildyti pritelį. Taip, iš tiesų, dar ponia Drungilai, klausimas. Tie, kurie mėgsta Turkijos, Egipto, na, kurortus, dažnai sako, na, pavargau rūpintis maistu, noriu bent savaitę pamiršti virtuvę, todėl imu viskas įskaičiuota. Na, Lietuvoje to praktiškai nėra. Kaip manote, ar tai didelis trūkumas atostogoms Lietuvoje, jeigu, tarkim, būtų, na, viešbučiai, kažkokie spa centrai su viskui skaičiuota. Ir dabar, be abejo, kai kur yra pakankamai retai. Ar tai nėra didelis trūkumas ar rengiant, arba galvojant apie atostogas Lietuvoje? Na, matot, kai žmogui yra pateikiama daug maisto, ir žmogus nėra įpratęs įprastai kasdienybėje tiek maitintis, tai tas sotumo jausmas yra prarandamas, ir iš tiesų žmonės persivalgo ir prisivalgo daugiau, negu, na, įprastai žmogui reikia. Kai kuriuo atveju tai viskas tvarkoja, viskas gerai, gal to maisto, tas kiekis, kai žmogus, kaip sakyti, parsiveža ten kokius plus 5-6, bet šiaip įprastai, kiek aš esu buvęs, žinoma, jeigu jau ten aukšto lygio viešbučius, tai tikrai ten galima rinktis ir kiekvieną dieną kitą maistą valgyti, bet paprastesnės, sakykime, kategorijos viešbučiuose maistas, jisai kartojasi. Tai vėlgi, gal tai nėra kažkaip labai blogai, bet šiuo atveju Palanga, jinai turi nuo valgyklų iki grinai paprasto ir to lietuviško maisto, kuris yra tikrai nu, valgyklos kainų lygio iki aukšto lygio restoranų, kur dirba netgi buvę Michelin žvaigždutės šefai. Taip kad čia kiekvieną dieną galima valgyti, nes, na, maistas, kaip kažkas yra pasakęs, tai yra valanda didžiausio gyvenimo malonumo ir tai yra kasdien. Tai vėlgi išeiti aplankyti naują vietą, paragauti naujų skonių, pabūti naujose aplinkose, kadangi kiekvienas vėlgi restoranas ar baras turi savo savitą aplinką,
mano supratimu, vėlgi yra privalumas, o ne trūkumas. Taip, iš tiesų. Dar klausimas, vat štai ir klausytojai mums skambina, na, rašo, tai yra, esame atostogavę Latvijoje, Jūrmaloje, erdvėjau ir nereikia stumdytis Palangos minioje. Tas masiškumas žmonių kiekis Palangoje, poilsiautojai sakė, kad, ne poilsiautojai, atsiprašau, o gelbėtojai sakė, kad šį savaitgalį, tai yra jo ilgai savaitgalį, buvo kiek mažiau negu milijonas, na, bent jau čia jų skaičiavimų. Tai tas masiškumas, kaip manote, ar nėra pakankamai varginantis kai kuriems žmonėms ir kurie dėl to žmonės renkasi kitus kurortus, galbūt pačioje Latvijoje? Reiškias, Lietuva, noriu pabrėžti, turi beveik 100 km ilgio atkarpą nuo iki, nuo mėlynos vėliavos paplūdimių iki begalybės. Aš jeigu noriu kažkokio tai ramesnio, sakykime, mažiau žmonių turinčios vietos, suimu dviratuką ir važiuoju. Sakykime, tas tai irgi labai turi didelį privalumą. Jeigu aš noriu toj masėj, nors toj masėj buvau ir šį savaitgalį, ir prie tilto ateinu dažnai išsimaudyti, tai tikrai kiekvienas randa ir sakyčiau, na, kas ko nori. Gal kažkas nori pabendrauti, gal kažkas nori su kažkuo susipažinti. Tai vėlgi tas stumdymasis, kaip sakyčiau, paplūdimys yra labai platus. Jeigu žiūrėti atkarpą nuo Palangos iki Šventosios, tai dieve mano, kiek ten galima žmonių ir kiek ten visokių galima... Pone Bielova, dar šiek tiek klausimas jums apie infliaciją. Na, ar ta infliacija virš 20% Lietuvoje šį mėnesį, ar jinai nebus tas veiksnys, kad šiek tiek žmonės atsargiau ims vertinti savo būsimas atostogas užsienyje, galbūt labiau liks į kuklesnėm atostogom Lietuvoje? Aš manau, kad žmonės pradės atsargiau vertinti savo atostogas ir greičiau keliausia užsienį, negu liks Lietuvoje, dėl to, kad kaip... Nekartą buvo minėta, vis tik paslaugos pačios kokybė ir prieinamumas yra gerokai aukštesnis negu šiuo metu mūsų Lietuvos lygis. Bet aš noriu pasakyti ne tai, kad žmonės neatostogaus Lietuvoje, bet tiesiog jie tendencingai planuosis atostogas užsienyje. O Lietuva arba tarkim ta pati Islanda, kurią aš nuširdžiai labai mėgstu, liks galbūt ilgesnio savaitgalio išvykoms. Taip. Dėkoju mūsų antrojo raundo dalyviams, Coral Travel rinkodaros vadovei Olgai Bielovai iš Graikijos ir Palangos pramogų verslo savininkui Dainiui Drungilui iš Lietuvos kurorto pajūryje. Na, o dabar vėlgi metas žodžiui ekspertai Žydrei Gavelienei. Štai girdėjote pasakojimus iš Graikijos ir iš Palangos, skirtingi argumentai ir skirtingi privalumai, kodėl atostogauti geriau ten ir ten. Ką jūs, kokie būtų jūsų pastebėjimai, tai ką girdėjote? Dėkui, buvo labai įdomu klausyti ir aš manau, paklausius ponios Olgos ir pono Drungilo, būtų galima net ir vadovėlių turizmo parašyti. Labai teisingai sudėti akcentai, kad dažno keliautojo arba dažno šeimos pasirinkimą lemia pramogos vaikam. Lietuvoje mes tikrai turime daug pramogų, turime puikius dviračių takus, turime riedučius ir vandens sportą, kuris iš tikrųjų yra labai lengvai pasiekimas ir gana ekonomiškas, nes dviračio nereikia, dviratį galima savo vežtis ir ne visada reikia nuomotis kaip ir riedučius. Tačiau keliaujant į užsienį mes turim kitų privalumų, tai yra vandens kalneliai, tai yra gultai paplūdimyje ir to jau mes Lietuvoje neturim. Tai tiem, kurie nori į egzotiškesnių pramogų, jie renkasi į užsienį, tie, kurie nori, sakysim, gal lygaus dviračio kelio ir savaitgalio poilsio, renkasi mūsų pajūrį. Taip. Labai tingai buvo sudėti aspektai apie tai, apie nekultūringumą, apie gal, sakykime, mūsų keliautojus nerimaujančius dėl kitų tautų nekultūringų keliautojų. Tai ponios Olgos buvo labai teisingai pastebėta. Čia labai priklauso nuo mūsų reakcijos, kaip mes į tai reaguojame, o iš žulių turistų galima surasti visur tiek Lietuvoje, tiek užsienyje. Apie temperatūrą taip pat labai teisingai paminėta buvo, kad Palangoje temperatūros mes prognozuoti negalime, todėl mūsų pajūrio verslai, turistiniai verslai turi lankščiai reaguoti į sąlygas. Tuo tarpu užsienyje temperatūra šiuo metu yra labai panašiai kaip Lietuvoje, bet tam yra pritaikyta infrastruktūra ir leidžia jausis labai patogiai. O kaip jūs galvojate, pasirinkimą, kiek lemia tas viskas įskaičiuota? Na, tikrai žmonės kartais ir tai įtraukia į privalumus, kodėl reikia atostogauti ten, kur nesirūpinama maistu. Na, žmogus nesirūpins maistu. Prie to norėjau dabar ir prieiti ir ponios Olgos labai teisingai paminėti, kad po 2 metų buvimo
uždarytoje erdvėje į rūbinę ir teikimo visų paslaugų savo šeimai, mes žiūrime į ten, kur būtų galima atsipalaiduoti ir būtų polsis ne tik vyrui ir vaikams, bet ir mamai, kur galima gauti ir rinktis iš didelio asortimento patiekalų. Tuo tarpu nenorintis priaugti papildomų kilogramų gali drąsiai važiuoti ne tik dėl aktyvaus sporto į Palangą, bet ir nepersivalgys, nes tokių užtančių stalų ne kiekvienam reikia, tad kiekvienam pagal poreikį. Taip, kągi dėkoju mūsų ekspertei, Lietuvos turizmo rūmų vadovei Žyrei Gavilienei, kuris sako, kad kiekvienam pagal poreikį, na ir žinoma, ir ko gero, ir pagal galimybės. Aš, Marius Jokūbaitis, baigiu laidą ir labai dėkoju visiems šios LRT radio ringo dalyviams. Tai yra Itaka Lietuva pardavimų vadovei Daivai Strumskieniai, taip pat kelionių laiko vadovei Ilonai Jozieniniai. Taip pat susijungėme su Coral Travel rinkodaros vadove Olga Belova iš Graikijos ir Palangos pramogų verslo savininku Dainiu Drungilu. Taip, kiekvienas turėjo savo argumentų, kodėl būtent atostogauti arba keliauti pažinti Lietuvoje arba ne Lietuvoje yra geriau, ko gero kiekvienam klausytojui susidarė savas įspūdis ir savo nuomonė, kur vis dėlto vasarą geriau praleisti, o žiemą kur irgi taip pat praleisti ir atostogauti. Tikiuosi, jums laida patiko. Jeigu visos laidos negirdėjote, ją netrukus rasite LRT LT radiotekoje. Atsisveikinu su jumis, likite saugus ir sveiki. Iki.